60 laipsnių. Pokalbė apie viską. Savaitgalis nuo 14 valandos. Kągi, gerą dieną visiems, dar kartelį, kas tik ką prisijungė, kelias minutės po 14 valandos, pokalbiai 360, šiandien pakankamai sportiškas, pokalbis tikriausiai gausis, kalbėsime su Einimi, viena iš Kablys Winter Session organizatoriami ir Kablio, reiškiasi, viso to skate parko, kaip tave įvardint, prezidentu, galima taip? Vadovas, direktorius. Vadovas, direktorius. Pavadins, taip nepagadins, ko gero. Supratau. Kablys Winter Session, 18 metai, metų pradžioje, tokia gražus startas. Ir tai yra atkrentamosios varžybos į Simple Session, kurios vyksta Taline. Taip, teisingai. Ne, teisingai. Neprimelavau. Ne. Ir tai yra pakankamai didelis renginys. Renginys, kurį transliuoja, noriu sakyti, internetinės televizijos. Ne tik internetinės, bet ir kabelinės televizijos. Ir jis yra filmuojamas X Games, ar ne? Ne, X Games tai čia ko gero yra kita renginių serija, bet Simple Session yra įtrauktas į World Skate Tourą, kur gauna ten jau taškus, yra va, to tūro dalis. O šiaip bent paskutinius kelius metus irgi bijau sumeluoti, bet tikrai per finalus, sekmadienį, Red Bull TV daro labai didelį šau. Ten jau tikrai rimtas šau gaunas. Jeigu šiek tiek truputėlį išsiplėsti pradžiai dar įžanga apie patį Simple Session. Tai Simple Session yra renginys skirtas BMX'ams ir skate'ams. Taip, teisingai. Dvi kategorijos. Taip, dvi kategorijos. Dar paskutinis kelius metus sekmaniais ten paspirtukų nesiniai išpopuliarėjusi tokį pasirodymą įtraukė. Bet taip, pagrindinis konceptas, riedlentės, BMX dviračiai. Ir ten 5 dienų festivalis toks užsikuria ir jau 18 metus šiemet vyks. Nepaslaptis, neterė kalbėjom, kad renginys pakankamai didelio masto, galim sakyti, tikrai didžiulio, nes jis vyksta arenoj. Tai būtent šiam renginiui yra, ko gero, tikrai nepameluosiu, didžiausia visos Estijos arena, Saku Surhal. Būtent jie vyksta šis renginys, laikinai specialiai tam renginiui, kas metai yra projektuojamas legendinio dizainerio Nate Wessel skate parkas, kuris tinka tiek skateriam, tiek bamaikseriamis, turi būti multifunkcinis. Ir va, didžiulė brigada ateina per kelias dienas, pastato milžinišką parką ir po to renginio iš karto jį turi išrinkti. Kas metai būna vis kitas parkas. Bet ar yra kažkokios pagrindinės, sakykime taip, figūros, ar pagrindiniai akcentai į kažkokie, tarsime, kurie yra būna tik tai Simple Session metu, pažįstamas kažkokios ypatingos figūros? Na ne, tai būna klasikinis skate parkas, kaip sakoma, dizaineris tas yra, kuris kas metai daro tikrai vienas, ko gero, kūrybingiausių, talentingiausių. Kas metai tas parkas būna vis kitoks, bet kaip minėjau, dviračio du kartus neišrasi, tai vis tiek būna klasikinės figūros. Šie tramplynai, turėklai, laiptai, tose skate parkose turi būti tiek gatvinių detalių, kaip sakoma, tai yra kažkokie va, laiptai, turėklai, bordiūrai, tiek parkinių detalių, tai yra didžiuliai tramplynai, transitionai ir taip toliau, per kuriuos ten šuoliai didesni daromi. Yra kažkokie pagrindiniai reikalavimai dalyviams, tarsime, kad, nežinau, jie turi kažkokį laiko tarpą, limitą, per kurį turi taip, parodyti. Taip. Kiek tai yra? Bent jau apie BMX'us bijau sumeluoti, bet bent jau riedlenčių tikrai galiu papasakoti, nes gerai. Paskutinis du metus ir teisėjau tenai teko galimybę ir pačiam dalyvau teko 3 metus kaip skateriui. Man atrodo, kvalifikacijose būna 3 minutės, 3 raideriai važinėjasi ir visiškai laisvai gali per tą laiką išnaudoti skate parką. Jei padaro klaidą, kažkokių taškų nuo jų neatima, jie tiesiog praranda laiko. O šiaip, darai, ką gali per tą laiką, turi spėt kuo daugiau triukų padaryti, teisėjai vertina pagal tai, kaip kūrybingai skate parką išnaudoji, ar sunkus triukai buvo, ar spėjai tenai ir parko detalės išnaudoti, ir gatvinės, na ir vis tai stilių dar vertina labai raiderio, nes vienas gali ten, na, sunku apie šitos dalykus jau šnekėt žmonėm, kurie galbūt iš arčiau su šitais sportais nesipažinė. Na, bet trumpai tariant, vienas galbūt ten stempės važiuoja, kitas labai plastiškai juda, tai ir tuos dalykus žvelgia. Visiškai šitie patys kriterijai, manau, ir BMX dviračiam galioja. O kiek yra maksimalus galimybė atlikti maksimaliai triukų per tas 3 minutės? Žinokit, visiškai neribotas kiekis, nes bet vieni sugeba ir ant rampos apsisukdami dar kažkį triuką padaryti, bet tikrai, manau, daug tų triukų gali taip. Bet nėra kažkokio lyderio arba, tarsime, na, užkėlusio kartelę, kad ten buvo atlikta per 3 minutės kažkoks ten labai didelis skaičius tų triukų. Na, triukų kiekis ne visada tikrai lemia pergalę. Na, kai būna finaliniai ranai, dažniausia būna jau, kaip sakoma, švarus važiavimas, kai visus triukus padaro be klaidų, jau kaip taisyklė tai būna.
bet kad kažkas, kas daugiausia triukų padarė, kad laimi, tai manau taip nėra. Nes vienas gali padaryti 50 triukų, o kitas gali padaryti 3, bet tokius, kad visa arena atsistos. Tai vyksta ir tarp kitko, kaip dažnai pasitaiko, kad arena iš tikrųjų atsistoja ir na, palaiko sportininkai ypatingai? Ar tai būna tik tuo atveju, kai būna kažkai labai žinomi važiuotojai, ne, sportininkai? Ar kaip tik jie jaučia, mato, kad triukas yra ypatingas? Na, kas be ko žinomumas, kažką raiderio tikrai ne paskutiniai vietoj, kai važiuoja kažkoks visiems gerai žinomas ten Red Bull'o Nike atletas, tai iš karto visi atkreipia. Tiek ir teisėjai sako, labai sunku adekvačiai vertinti, kai vienas skateris yra, kurį tu kasdien žiūri, tavo pamėgtas stilius taip toliau, o kitas koks nežinomas, bet galbūt irgi gerai gali pasirodyti. Tai žinoma, tai yra ne paskutiniai vietoj, o apskritai, manau, arena vis tai daliai žmonių, kurie galbūt nėra labai gerai įsigilinę, tiesiog ateina šau pasižiūrėti, tai kažkokie didesni triukai, kur aukščiau pakyla, daugiau apsisuka, tiesiog plačiai auditorijai labiau suprantami. Kaip dažnai pasitaiko pamatyti arba išvysti naujus triukus, nematytus niekur, neregėtus, kad žmonės atsivežtų kažką iš savęs? Ar lietuviai turi kažkokį savo, kas nors, kažkokį ypatingą triuką, kuris, tarkim, nežinau, ten kažkam labai patiko ir jis, reiškia, iškeliavo į plačiasias mases? Na, lietuviam gal dar taip neatsitiko, net jau per Simple Session. Ne, iš tikrųjų labai tobulėja lietuviai, tikrai viskas gerai, viską parodo. Na, ypatingai aš vėl galbūt apie riedlenčių pusę, kaip riedlentininkas labiau pašnekėsiu. Tai bent jau seniau, dar prieš keltą metų, tai viskas buvo, manau, tikrai nesmaluos, kad viskas buvo pakankamai tokius rėmus įsprausti. Ką galima daryti, ko negalima, kas yra kieta, kas nelabai madinga. O paskutiniu metu atsirado tokia riedlentėse visam pasaulyje laisvė, labai daug kūrybingų triukų atsiranda, galima daryti viską. Tai ir per tą patį Simple Session atvažiavus iš tų labai jau rimtų raiderių, tikrai kas metai pamatau to, ko dar visai nematys. O atrodo, viskas per 16 metų riedlentėmis gyvenant matyta, bet visgi dar nustebina. Atvažiuoja labai kūrybingų raiderių, jie vos nezavo triukus įsigalvoja. Koks yra amžiaus cenzas, nežinau, vyriausias raideris, kuris pasirodo Simple Session metu? Na, šiai dienai duočiau kartelę gal kokie 35 metų, tokie vyriausi profesionalai tikrai pajėgus. Galbūt atvažiuoja ir vyresnių, bet kurie jau netaip užsidegė, nebegeriausiai savo formoje, kaip sakoma. Iš tikrųjų, anksčiau dar visai nesniai visi manydavo, kad šiek 20-20 keli metai ir jau viskas sunkiai ant rielintės pajudėsi. Bet kuo, nes rielintės, na, pakankamai saliginai dar jaunas sportas yra. O dabar jau yra užaugę, va tie visi labai gerai žinomi visiems Tony Hawk'as, koks Rodney Mullinas, kuriem yra jau 50 metų, bet jie dar gali vis dar puikiai judėti. Tai jo, man teko netgi neperseniausiai matyti video, kuris su savo dukra važinėja po taip, parką taip, taip. Ir visi stovi išsižioja. Taip, Tony Hawk'o 50 metais jisai 90 sukasi ant didžiulės megarampos, tai tiesiog žmonėm motyvacijos daugiau mato, kad galima, tai įmanoma, kai yra kažkoks gyvas pavyzdys, tai manau 35 iki 40 tikrai da juda pilnu tempu. Nepaslaptys, interneto platybės yra ir vyresnių raiderių, man atrodo, virš 80, bent vieną aš esu tikrai matęs, kuris visą gyvenimą tikrai to neužsiėmė, bet jis atrado tokią kaip transporto priemonę iš pradžių, vėliau perėjo prie tų skeitų ir pradėjo mokintis triukų. Tai be abejo patyrė ir traumų, bet respektų ir karmos taškų iš raiderių gavo tikrai pakankamai nemažai. Siūlau padaryti trumpą pertrauką, po kurios mes vėl grįšime ir toliau pratęsime mūsų pokalbį apie Kavalys Winter Session 2018. 360 laipsnių. Kągi, mes toliau grįžtame į eterį, studiją turime Einių ir kalbam šiandien apie Kablys Winter Session. Kaip gimė, reiškiasi, tas pavadinimas? Nu, Kablys kaip ir aišku, kad nuo namų, kuriuose vyksta viskas, Winter žiema, o Session nuo Simple Session. Tai visiškai teisingai. Labai gerai viskas šifravo iš tikrųjų. Net nebeturiu ko pridurti. Paprastai viskas. Minėjai, kad tai yra jau berods 7 metai, ne? Kai vyksta atkrintamosios varžybos, kurių metu, reiškiasi, Lietuvos raideriai gali pakliūti į, reiškiasi, Taline vykstantį renginį Simple Session. Taip, teisingai. Ir tai iš tikrųjų yra pakankamai skirtinė galimybė, nes apart Lietuvių ir Latvių, visi kiti iki vieno, na, dar estai, bet estai šiaip yra stiprus, tai apskritai nėra gal kokia, tarkim, skeitam, bumiksam duodama kokie 70-80 vietų, jas užpildo patys geriausi pasaulio atletai, kurios dažniausiai ten remėjai susinčia, geri prekiniai ženklai.
O lietuviai, latviai, estai gauna daugiau va, kaip kaimynai tokie. O ten, nežinau, būna kažkaip čekų, lenkų, vokiečių. Būna iš visos Europos, Kanados, Amerikos, Brazilijos, iš viso pasaulio suvažiuoja. Bet yra tarsi kvotuojama kiekviena šalis, ne? Jį gauna kažkokį tai kiekį tų galimybę atvežti savo raiderių. Na, kai kurios šalės dalį daro kaip ir mes atrankinis renginius, vis daugiau to atrankinių renginių daros. Latvija, Estija, dar mačiau kelios šalis dabar prisijungė, Suomija darė. O iš visų kitų šalių dažnai kažkoks renginio remėjas atsiunčia savo geriausius atletus. Ir va tai va galutinis listas susidaro. Ar yra galimybė pakliūti be atkrintamųjų varžybų iš kažkokios šalies, reiškia, sportininkui? Yra, bet turbūt labai labai tikrai stiprus, žinomas, na ir tikrai sunkus yra kelias. Mes, mum kaip lietuviams, sakau, kaip kaimynai, tai tikrai... Kelias lengvesnis. Taip, kelias lengvesnis, labai pasisekė, kad mus taip draugiškai priima, nes jeigu ne kaiminystė, jeigu netrenkamės iš tas renginys, tai tikrai nemanau, kad kas nors lietuvių papultų pagal savo lygį. Okay. Tai gerai, kiek iš Lietuvos keliauja raiderių? Kas metai iš tikrųjų vis kitaip tų vietų išskiria, turbūt žiūri, kiek tų laisvų vietų lieka ir kiek kaimynų gali priimti. Tai šiemet du skaiterius priims ir vieną bamaikserį patį geriausią. Vieną. Taip, bamaikserį tik vieną, nes, kaip minėjau, Simple Session vyksta skaitų ir bamaiksų varžybos. Bamaiksai, ko gero, ten yra netgi didesnis, kaip sakant, dalykas negu riedlentės, tai ko gero ir vietų mažiau, nes daugiau raiderių privažiuoja. Kiek mes turim arba turėsim dalyvių jau dabar šį dieną išsiregistravusių, kurie bandė savo jėgas? Manau, registruoja šitas varžybas tik patys stipriausi, kurie jau tikrai pretenduoja ir tikisi užimti kažkokią prizinę vietą ir galimai keliauti Simple Session. Tai spėjo gal kokie 30 bamaikserius dalyvaus, na, kalbu apie tuos tikrai, kurie yra stiprus ir pretenduoja Simple Session važiuoti. Na, ir gal kiek 50 skaterių, plus dar labai šaun tokį dalyką, skatinamasias varžybas vaikam darom, dažniausiai nuos pradžioj būna. Paskutiniu metu turim netgi dvi grupės, skateriai, future skateriai vadina šitą rungtis. Viena grupė iki 12, kita tarp 12-16. Tai va, dar ten bus krūva vaikų, kurie vėliau galbūt ir į patį Simple Session pretenduos. Tau, reiškiasi, kaip organizuojant jau ne vienerius metus iš eilės šias atkrintamasias varžybas, ar tenka matyti arba pamatyti raiderius, kaip sakant, nematytus? Tai yra, kai vat, na, atvažiuoji iš kažkokio kito miesto, tų, kurių nu, niekad nėra tekę susitikti, nematy parke, nematy Vilniuje, nematy Kaune keliaudamas, ne? Nes vis tiek, nu, ta bendruomenė pakankamai glaudžiai bendrauja. Ar atsiranda tokių, kurie iš kažkur grįžta ir yra gan stipriai patobulėję, pramokę ir vat, gerai pasirodo? Taip, tikrai atsitinka, kas be ko, kaip ir ką tik minėjai, bendruomenė yra pakankamai maža, plus interneto platybės, visi žino, follow ir taip toliau, bet visgi nutinka, taip, būna, kad iš kokio miestelio visiškai pirmą kartą nematytas, negirdėtas raideris važiuoja ir tokį važiavimą duoda, kad wow, visi atsistoja. Atsiranda ir kažkokių emigravusių lietuvių, kur irgi atvažiuoja atrenkamasis, irgi labai nustebina. Tai taip, vyksta tokie dalykai, pasitaiko. Ar šitas atkrintamosios varžybos yra mokamos? Ar yra kažkoks starto mokestis, kurį reiks susimokėti, norint dalyvauti ir, kaip sakant, pakliūti jau į Simple Session? Būtent Lietuvoje tai daro, stengiamės laiką skatinti, kad kuo daugiau dalyvių būtų, nes kad ir kelių euro mokestį darant, galbūt kažkas, kas neapsisprendęs dalyvauti, nedalyvauti, galbūt kažkam kam studentų ir iškirstų kelią, tai visą laiką stengiamės, kad mūsų renginiai būtų nemokami, jokių dalyvių mokesčių tikrai nedarom. O paskui Simple Session, kas praeina, tai jiem dar ten... Jiem tenka sumokėti dalyvio mokestį, jeigu neklystų yra 30 eurų, bet už tai jie ten gauna ten ir maitinimą, ir visus vakarėlius ten patenka nemokamai. Tai va. Simple Session vyksta realiai, kaip sakėjai, savaitę laiko grubiai, nu 5 dienos, ne? Taip, prasida visą laiką nuo ketvirtadienio. Ketvirtadienis, penktadienis būna dvi praktikos dienos, kai galima pasipraktikuoti, apsiprasti parke. Tada šeštadienį vyksta kvalifikacijos, sekmadienį finalai, tada būna dar pagrindinis grand vakarėlis sekmadienį ir pirmadienį visi po truputėlį suvažinėja. Ir taip pat pirmadienį dar būna laisva diena, kai visi norintys gali parką išbandyti. O kaip su tuo gyvenimu ir pragyvenimu? Jeigu tu pakliūni, tai ar tai yra jau kaip sakant sportininko problemos, jis turi susirasti, kur gyventi, kur apsistoti, nes srautai mieste būna pakankamai dideli ir norint užsisakyti viešbutį ar kur apsistoti, na, turėtų būti pakankamai keblu. Ar yra parūpinama kas nors kažkokios, nežinau, lengvatos ar kažkoks sportininkams skirtas viešbutis? Kai aš dar anksčiau važiuodavau su draugais tenais dalyvauti, nebūdavo atrenkamųjų varžybų, tiesiog per kontaktus savo tenai papuldom, tai viską reikėdavo kelionę, nakvynę patiem organizuotis.
Ir kadangi šitas problemas žinojau, kai pradėjau kablyje organizuoti atrankas, tai pirmas buvo tikslas parūpinti tiem raideriam, kurie papuola į Simple Session, parūpinti, kad jiem būtų ir nakvynė remėjų renginio apmokėta, ir kelionė, tai šitų problemų nebėra. O apskritai visiems renginio svečiam, tai taip, prieš pusę metų prasideda visos būsto paieškos, nes daugybė žmonių tūkstančiai suplūsta į Taliną, ir pavėlavusiems, ko gero, nakvynė tikrai sunku ras būna. Automobilis visada yra išeitis. Automobilis išeitis. Na, vyksta žiemom, anksčiau būdo ar minus 30, ar Simple Session, tai kartais gal ir neišeitis, bet... Sakyk, vis tiek, tenka susitikti dažnai ir su tėvais raiderių, nes dalis jų yra tikrai gerokai jaunesni ir juos dažniausiai lydi į tas varžybas gal net ir tėvai. Kaip jie reaguoja? Ką jie sako? Kaip jie jaučiasi? Ar daug būna tų buvusių raiderių, kurių jau, kaip sakant, turi naujų atžalų ir kurios, kaip sakant, irgi eina tėvų pėdomis? Taip, tikrai viską yra tekę matyti. Tiek ir mūsų netgi dabar jaunosis raiderius, kurie ten kablio mokyklėliai mokinas progresuoja, na, kalbu apie kokius 10-mečius, 12-mečius, tai jau ir juos labai džiugiuos, kad tėvai atveža specialiai į Taliną nepagaili laiko parodytų varžybų, kad dar labiau jau užsidegtų šitam riedlentėm. Taip pat netgi Simpelė yra tokių raiderių, kurie už rimtus brandus važinėja, kurie gauna pinigų už važinėjimą, bet jiem galbūt dar tenka 15 metų. Tai irgi nekartą teko matyti, kad juos tėvai lydi, atlieka kaip jų vadybininko vaidmenį ir visur paskui juos keliavo visą Europą. O kad jau prakalbama apie, reiškiasi, galimybę gauti sponsorių, ar yra bent menkiausia tikimybė nuvykus į Simple Session, atlikus galbūt neblogą važiavimą, bet neiškopus, nepakliuvus į tą pirmąjį dešimtuką, būt pastebėtam, tarsime, kaip, nežinau, dėl kažkokių priežasčių, kažkoks brandas vis tik tai išvilktų tavyje kažką ir tave pasikviestų. Taip, tikrai taip. Ypatingai ankstesniais laikais, kai nebūdo visų Instagramų, Facebook, visos tos socialinės medijos, kur lengvai dabar gali būti pastebėtas, jeigu tikrai turi ką parodyt. Tai ypatingai senesniais laikais, taip, tai būdavo vienas pagrindinių dalykų, kur nuvažiuoji, žinai, kad ten yra daugybė brandų atstovų, jie ten skautina, viskas stebi. Ir jei tikrai turi gerą stilių, kažkokių gerų triukų parodai, tikrai tave gali pastebėti, susirasti, net jeigu net ir neužimi kažkas vietas. O kaip, sakyk, būna, kiekvienas raideris dažniausiai, bent jau kiek aš atsiminu, važinėdavo su ausinuku, klausydavosi savo muzikos, kuri inspiruodavo tam tikrą ritmiką, kuri galbūt padėdavo net kažkiek. Ar varžybų metu raideriai gali važiuoti su ausinėm? Ar jie gali pasirinkti savo kūrinį tam kartui, kol važiuoja? Kaip atvyksta tokių didelių varžybų metu? Yra buvę visi išvardinti scenarijai iš tikrųjų, dažnai Lietuvoje irgi, kai visi glaudžiai pažįstami, ateina pas didžėjų, galima pasiprašyti, kad tavo mėgstamą kūrinį paleistų. Labai daug kas važiuoja ir su ausinėm, man ir pačiam yra tekę tiek savo kūrinį sakyti per varžybas, tiek su ausinėm važiuot. Šiaip labai ir pats dažnai mėgdavau dalyvauti su ausinėm, nes galim klausyti savo mėgstamos dainos, netrukdo jokie aplinkiniai faktoriai ir gali susikaupti labai. Tai taip, apskritai, visi bamaiksai, riedlentės tikrai yra neatsiejama nuo melomanijos, visi tikrai labai mėgsta muziką, gerą muziką, nes augdami žiūrim labai daug filmų, tai klasikinis riedlenčio arba mūsų filmas visą laiką būna perpintas su gražia muzika. Ar netrūkdo, tarsime, kai yra varžybos, kartais, atrodo, bet koks laidas, žinai, iškritusi ausinė, ar ten, žinai, tas laidas atsikabinės, ten gali ir už vairą užsikabinti, aš suprantu, kad ten gali kišt po maikę dar kažkaip, būna tų tokių faktorių. Ar nepakiša kojos? Dažniausia, kaip iš tikrųjų geras pastebėjimas, dažniausia iš pamaikutės laidai išlenda, na ir kas be ko visi raideriai tikrai pasirenka patogias ausines, kurios nekrenta iš ausų, nes antrai vidury ten triuko, jeigu neiškristų, iškliūtų, tai tikrai nieko gero. Kažkada buvo mada, kad palaidas laidas toks būtų, irgi bandžiau ten seniai pasivažinėti, kelis kart nukrito, aparatais papuolė, nieko gero nesigavo. Baigėsi. Tai va. Gal pabaigai, taip trumpa tokia mini apžvalgėlė, tarsime, pasirašymas varžyboms ir kiek reikia laiko skirti tam ir kiek reikia, skirti tam pinigų. Tarsime, visi puikiai suprantam, kad riedlentė kainuoja, ratukai kainuoja, parko abonementas kainuoja, vat jeigu įsivaizduoti, ar per metus galima pasiruošti varžybom, jeigu tu jau esi, šiek tiek pramokęs važiuoti. Na, bent šiai dienai tai kažkokių specialių pasirašymų, tai spėju, labai tokių specialių pasirašymų, kažkam varžybom nevyksta. Kaip sakant, ko neprivalgi, to neprilaižysi. Važinėjai, mokais, progresuoja ir varžybų dieną jau turi kažkokį levę. Galbūt kažkas po truputėlį ir pasikartoja, papildomai pavažinėja, visi jau turi savo taktikas, kaip sakoma. O kiek kainuoja, kiek atsieina visą tą inventorių palaikyti geros formos, tai irgi labai individualus reikalas. Tarkim, jeigu gera riedlentė kainuoja kokius 200 eurų, tai vienam lentą susidėjo per 2 savaites, kitam per 2 mėnesius, panašiai yra su batais, galbūt ten ašis ratai ilgiau tarnauja, tai įvairiai. Bet jeigu progresuoja, paskui remėjai atsiranda, kurie
visą tą įrangą parūpina. Ar Lietuvoje yra remėjų? Žinoma, yra. Daugybę turim remiamų raiderių. Galbūt dar ne iki tokio lygio, kad jau ir pinigus gauna už tai, nors manau ir tokių pavyzdžių atsirastų. Bet kad aprūpintų visą reikiamą įrangą, ten rėlentėm batais, rūbais, tai tikrai tokių remėjų pilna, kurie nori pasireklamuoti, remti kažkokius influencerius, gerus raiderius. Tai vyksta, taip. Dabar dar vienas klausimas apie video. Na, paskutiniu metu, kai socialinės medijos labai stipriai gajos yra ir atsiranda vis daugiau norinčių ir galimybių išnaudoti, tai visi filmuojasi. Filmuoja savo trikus, deda ir į Instagramą, nežinau, į YouTube, į kitus kanalus, į Facebooką. Ar dažnai pasitaiko, kad žmonės įsivaizduoja, kad jie daro gerai, bet iš tikrųjų deda prastus trikus ir po to žmonės gaunasi, kad mokosi taip pat prastai atlikti tos trikus? Nu, čia tokia išvartėm gana sunkoka situacija. Nežinau, filmuoja, kas kaip moka, tas taip šoka, visi filmuoja, vieni vienaip įsivaizduoja tą važinėjimą, kiti kitaip. Bet dažniausiai niekas neteisė, visi vertinas, džiaugias, kad bet kas yra daroma, kad yra stengiamasi. Tai manau, visą laiką visi tik paskatina ir neskuba išjuokti kažkokių nepavykusių triukų ar padarytų ne taip, kaip turėtų atrodyti. Ok, ir tada klausimas apie merginas. Dažnai sulaukite merginų, kurios mėgsta užlipti ant riedlentės ar ant BMX dviračio. Nes prisipažįstu, BMX dviratininkai žinau tik vieną profesionalę, bet kuri važinėja ne parke, o tas dirt tie dviračiai iš Šiaulių. Rumšai. Jo. Lietuvos paštą reprezentina. Tai va, kaip dabar yra, reiškiasi, pas jūs? Na, manau, net negalėčiau pasakyti iš tikrųjų, kad 1% prie 100. Galbūt tiesiog vienetai tų panelių, bet smagu stebėt, va, kad kaip kablyje organizuojam riedlenčių būrelius, stovyklas, ten gimtadienių šventės, vis daugiau mergaičių susidomi. Na ir būtent per tokias va, pažintinės, pramoginės programas, tikrųjų pavyksta merginas sudominti. Ir dar norėčiau pasitirauti dėl apsaugų, šalmų ir, reiškiasi, kitų dalykų. Nežinau, anksčiau žmonės, jaunimas, tame tarp ir aš, na, apsaugas buvo toks kaip ir lik nelygis, lik ir kažkaip nefaina. Ar dabar, kaip ir mes peraugom, ta karta, vat, nauja atėjus, jinai kaip ir suvokia, kad apsaugos, na, nėra tas, nu, tipo, kaip čia pasakyti, negražus lėvai, ane, o nefaina, o kad, vat, kaip ir, nu, reikiamas dalykas. Nežiūrint filmus apie raiderius, bet kokios ir jas, nu, aš manyčiau, kokius 7% dažniausiai būna be šalmų, be nieko, tiesiog gatvės toksai raidinimas, viskas ten paprastai, krenta, dušta, lūšta, kraujas bėga iš alkūnių ir panašiai. Na, iš tikrųjų yra skirtingos kategorijos. Trumpai BMX'as paimant, tai pas juos gal vyksta didesni šuoliai kažkiek, tada yra visiškai, manau, normalu dėvėti šalmą. Riedlentėse vėlgi yra, tarkim, vert rampos, mega rampos, kur daromi didžiuliai šuoliai, ten yra visiškai normalu, visiškai priimtina dėvėti šalmą pilnas apsaugas. Tuomet yra gatvinis tas važinėjimo stilius. Tenai jau yra nerašytos tokios taisyklės, mados, tai ir šiai dienai kažkokia ten labai kieto profesionalo tikrai su apsaugom neišvysi. Bet bent jau šiai dienai norėčiau pasidžiaugti, kad yra visiškai priimtina ir normalu, kad bent jau vaikai, kurie mokos, tikrai visi dėvi apsaugas, šalmus ir tai yra pagirtina, džiugu, smagu, ko gero tokia padėtis. Esat vedę statistiką, kiek vaikų susižaloja parke? Bet ypatingai visus mokymus atvesdami tėveliai labai pergyvena iš karto, klausia, kaip čia, va, tokius pat klausimus, kaip ir tu užduoda. Bet nėra tai pavojinga. Galėčiau, manau, drąsiai teikti, kad futbolo arba krepšinio aikšteliai, va, tokie sportai, kurie visiems atrodo saugus ir pažįstami, aš spėjau tenai daug labiau susitraumuoja. Vieni aš 16 metų aktyviai važinėjo į riedlentę, tai tikrai ten yra tik kažkas kelios traumos, kurių neišvengtum bet kokią aktyvią veiklą, nes užsimdamas. Tai tikrai nėra tai pavojinga, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Kitos pusės niekad negali žinot, kas gali nutikti, bet statistiškai tikrai nėra daug tų traumų. Saugiau vieno žodžio negu skris lėktuvu. Panašiai, arba automobiliu važiuot. Tai dar kartelį reikia priminti, kad sausio 20 dieną kablyje nuo 9 valandos. Na, 12 prasidės veiksmas, iki 7, o vakare dar ir vakarėlis kablio klube vyks. Tie, kurie dar nespėjo užsiregistruoti, ar galės, ar turės galimybę tai padaryti tą pačią dieną? O, iš tikrųjų, tik vietoj ir vyksta registracija, iš ankstinį registraciją tik nepradam, paskui kažkas atvyksta, neatvyksta, nesimaišo. Tai geriausia tiesiog 12 atvažiavus tiesiai visus ir susiregistruojam. Nereikia atvykti 10, 11. Ne, 12 atidarom duris, nuo pirmos prasidės važiavimai pirmieji. Visą detalę programą bus galima Facebook'e mūsų rasti, kablys plus skatepark, būtent tenai viską ir komunikuojam.
Super, tai ką, aš galiu tau tik tai padėkoti, kad radai laiko pas mus užsukti. Manau, kad visiems kitiems daugiau informacijos galėsit rasti Facebook'e, kablis Winter Session apostrofas 18. Ir be abejo, tikėkimės, kad turėsit laiko ir noro nuvažiuoti į Simple Session į Taliną, pasižiūrėti tikrai mega renginio, kuris vertas dėmesio. Man yra netekę būti gyvai, yra tekę matyti tik reportažus, bet jie verti to laiko praleisti ir prie televizorius ekranų, iš tikrųjų. Ačiū tau, Ainiau, gerų renginių ir iki kitų susitikimų. Dėkui labai, kad pasikvietei. Iki. Iki.